Sursti. Bet pažinkit, kaip taikliai Gabrielius Landsbergis apibūdino Putino ir Lukašenko santykius? Ką pasakė? Sakė čia kaip smauglys ir triušis. Smauglys neieško draugų, jis ieško grobio. Išdėstė moralą, kaip iš kokios pasakėčios. Gal sako, ateity Gabrieliaus vardą rašysim kaip kokį Krulovą, šitą... La Fontaine'ą? La Fontaine'ą, Zopą, Simoną Seminovičių. Stanevičius. Stanevičius. Buvo, tu pasakėčininkui, kad nors užpakalį valgyk. Susipainėjau. Na, laikai tik. Jo. Gabriukai. Mums reik pasikalbėti? Ne, aš tiesiog noriu tave pagirti, kad pagaliau tu paėmi į rankas knygą. Nes pastaruoju metu pastebėjau, kad skaitai tik Facebooką. Gabriukai, vienas momentas, šita lentyna yra vaikiškų knygelių. Žinau. Na, nemanai, kad tau reiktų visgi prieiti prie rimtesnių knygų skaitimo. Ai, vis tiek tu ten esi ministras ir partijos pirmininkas. Man reikia pasakų, būtent pasakų. Keista. Rinkimai dar toli. Palauk. Supratau. Tu, Gabriukai, nori dalyvauti tarptautinėme pasakų sekimo konkurse? Tai pavėlavai. Jisai vyko vakar ir Radviliškyje. Nedalyvausiu aš jokiam pasakų konkurse. O galėtum. Konkursas tarptautinis, o tu nori priminti esi užsienio reikalų ministras. Austėja, man reik pasakos, kad surašiu gerų metaforų. Kai palygino Putiną ir Lukašenką su smaugliu ir triušiu, užsienio partneriams ir žiniasklaidai labai patiko. Cituoja iki šiandien. Arba tada, kai pasakiau, kad greičiau pragaras užšals, negu mes Cichanauskai atiduosim Baltarusijai. Va, tai buvo Europos savaitės citata. Aš tau galiu padėti. Kaip tau pasaka apie vilką ir apie tris Baltijos paršiukus? Čia senelio laikų pasaka, kaip tris Baltijos paršiukai pabėgo nuo pikto vilko. Tai tada tu pasek pasaką, kaip ropė Lukašenka, žmonės rovė. Iš pradžių Baltarusijos opozicija rovė, tada prisijungė pilietinė visuomenė, tada Lietuva prisidėjo, Lenkija atėjo, Merkel su Makronu ir Baidenas atėjo. Turkija tik neatėjo. Pakė krovė, neišrovė. Tai dabar visi laukia, kol atbėgs pelyti ir išraus baisėje ropę. Lukašenka yra kaip lapė. Atrodo negyva, bet tik tai įsimeti tu ją į roges, šast ir pavogė visą žuvis ir pabėga. Tai va, jeigu jūs kada nors pakelėje sutiksite lapę, tai visų pirma, jūs ją labai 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 gerai suriškite ir tik tai tada įsidėkite į roges ir veškite. Kas, kaip, ką, tai, palauk, Gabriukai, su kuo tu čia dabar kalbi? Arba dar geriau, Lukašenka yra kaip pagrandukas, bėga. Ir visus užknisę. Bet pabaigoje vis tiek atsiras lapė, kuri tą pagranduką suės. Gabriukai, žinok, labai man keista, bet tu išsirinki vien tik tai rusiškas pasakas. Ne, ne, rusiška pasaka šiais laikais būtų tokia. Gyveno vieną kartą ir jau nebegyveno. Pabaiga. Aš understand. Tiesiog, Gabriukai, matai, aš noriu tau pasiūlyti, kad tu paieškotų metaforų vakarų pasakose. Pavyzdžiui, kad ir brolių grimų, ar ne, va, ta Džekas ir Pupa. Pupa užauga lygi pat dangaus, ar ne? Užlipa Džekas ir ten dangui sutinka ką? Žmogėdra. O šita tinka. Baltarusijos dangus šiandien yra nesaugus, nes ten žmogėdra. Dar galėčiau užsienio žurnalistams pasakyti, kad Europa buvo miegančioji gražuolė, bet Lietuvos bučinys ją prižadino ir dabar Europa mato, kokia pabaisa gyvena visai šalia. Aha, bet nežinau, Gabriukai, man daugiau Lietuva yra panašesnė į vieną iš septynių nykštukų negu į karalaitį, kuris bučiuoja miegančias moteris. Jo, tu teisi. Taip, į Baltarusijos klausimus geriau nepainioti mitų istorijos. Taip, ir dar gali pasakyti, kad pagaliau Baltarusijos žmonės pamatė, kad karalius nuogas. Nu, kaip toj pasakoj apie karaliaus drabužius. Jo, nuogas, bet su kalašnikovu. Aha, o gal dar ką nors iš Pero arba Raudonkepuraitė, batuotas katinas? Raudonkepuraitė buvo nepilnametė, ne?
O Lukašenkos režimas kalina nepilnamečius. Tai čia visai tinka. Aha. Bet batuotas katinas tai netinka. Aha, na matai. Pagal siužetą batuotas katinas buvo sukčius. Nu taip kaip Ostapo Benderio prototipas. Kokiu dar pasako, žinai? Tai gal ką nors iš Šeherezados pasakų? Ten, kur tūkstantis ir viena naktis? Nežinau. Aš bijau, kad tūkstantis ir viena naktis gali tapti to laikotarpiu, kai mes bandysime įvesti sankcijas režimui. Aha, gerai, Gabriukai, rezumuojam. Imk visas pasakų knygas ir ten gali rasti ne tik nuostabias metaforas, bet ir atsakymą, kaip nugalėti Lukašenką. Pasakose? Taip, o kur kitur? Juose yra sudėta visa žmonijos išmintis. Ir įsidėmėk, pasakose visada gėris nugali blogį. Jo, bet gyvenime dažnai reikia palaukti, kol blogis numirs pats. Kažkur dar turėjau rumūnų pasakų rinktinę, o ten tai geros. Kaip užmušti vampyrą su drebuliniu kuolu? Einu aš paieškot. Pasakos nuostabios tuo, kad visada ateina pabaiga. A ne, Aleksandrai Grigorijevičiau?